Labas draugai ir sveiki sugrįžę į kanalą. Trumpam sustojame degalinėje Petrom Sahara, pasipildėme pilną kūro baką. Girdėjau, kad dykumų degalinėse galima įsigyti specialius kanistrus, kad žmonės vykstantis dykumą galėtų pasiimti papildomai. Ir jeigu pritrūktum kūro, nereiktų kažkur stovėti dykumoje ir laukti, kol tave kažkas išgelbės. Dabar einu čia pas degalinės darbuotojus ir dar pasiklausiu, ar jie čia neturi tokių specialių devinių kanistrų. Du jos yra va čia. You have no diesel canister. Diesel canister to take. Yes, this one. Supermarket canister, sakė. Čia dabar einam į supermarketą. You have for diesel. Diesel. Gazol. Yeah, to take with me. Gal čia man? Ne, ne šitas. Ne, čia atblu. But diesel in canister. Būdė? Si. Būdė. Panašu, kad neturi. Einam žiūrėt. Bet panašu, kad jie nelabai supranta, apie ką aš čia kalbu. Tai galimas dalykas, kad ir neturi. Dabar nuėjo vyrukas į valgyklą. Tai nežinau, tikiuosi valgykloje dizeliu neprekiauja. Atnešė tiesiog paprastą bombalį 5 litrų ir sako, va, bus jums kanistras. Sakom, tiek to nereikia, gal kažkur kitur turės. Nes šiais laikais labai daug Saharos dykumoje pristatė degalinių. Tai gal jau net nebereikia tokių papildomų kanistrų. Pažiūrėsim, varom. Kai užsipylėm pilną bakų kūro, išsiaiškinau visiškai, kasgi atsitikė su mūsų baku ar jo rodiklė. Man yra labai neramu, nes mano rodiklė rodo kaip ir pilna, bet kai atvažiuojame į degalinę, čia vis dar telpa to kūro pripilti. Tai nežinau, kas čia yra, bet manau, anksčiau ir vėliau kažkas išlys. Tai supratau, kad mano bakas tiesiog yra žiauri didelis. Jisai gali būt, kad yra arba 90, arba gal net ir 100 litrų. Pripili 5 litrus, atšoka pistoleto rodiklę, tuomet bako rodiklė taip pat rodo pilną. Ir visa kita ta erdvė, kuri prisipildo kūro, yra tokia kaip supildoma zona, kur dar po truputį pilant galima pripilti. Paskaičiavom ir vidutinės kūro sąnaudas. Mūsų automobilis suvartoja 7,4 litro kūro. Vis dar sunku patikėt, bet visos kelionės skaičiavimas duoda tokius duomenis. Kas yra super, aš tiesiog myliu šitą automobilį vien dėl kūro sąnaudų. Kertant vakarų Saharos sieną, jokio ženklo nėra. Visiškai Marokas yra pripažinęs vakarų Saharą savo dalim. Važiuojant į pietus, jaučiasi, kad šyla oras. Dienomis turim jau apie 23 laipsnių šilumos, praėjusią naktį plus 16. Tai tas labai džiugina, nuotaika gera, daug saulės, gera muzika ir varom toliau. Vakarų Sahara. Kadangi keliaudami ragavėm visur įvairius tradicinius patiekalus, tačiau atvykę čia į Lajauną esam labai alkani po dykumos kelio, todėl nutarėm išbandyti, koks yra McDonald's vakarų Saharui. Mus domina viskas, koks pasirinkimas, kokie skoniai, kiek kainuos. Wow, kebrytė, jie įsivydu nerealu. Virginija sako, kaip grįžus į Europą. Žmonės atsidengia labai fainai. Ir mes einam dabar prie stalų, žiūrėsim, ką duoda išsirinkti dabar mums. Sutvarkiam magę po burgeriuką. Filmuoti neleido ten. Filminau atvarę, sako, negalima čia. Parodė, ką nufilmau, sakau, čia save filmavau. Ai, nu tai okei, sako, gali netrinti, bet daugiau sako, nefilmuok, tai nebefilmau nieko. O šiaip tai fainas, makas gražu, labai švaru viduj, vaikai ten gimtadienį švenčia, tai šoka, dainuoja. Kainos irgi labai geros, už 11 eurų suvalgėm 2 didelius komplektus. Lajaunas iš pirmo žvilgsnio, labai įdomus miestas. Pačiame miestelio centre, tokiam kaip žiedė, stovi McDonald's. Aplinkui jį daug parduotuvėlių. Ir vos pasukus į kitą gatvę, išeini vėl į Turgaus, tokią kaip ir centrinę gatvę. Labai viskas tvarkinga,
ir ten, kur neturgus, tai tikrai viskas švaru, daug žalumos. Matosi, jie čia investuoja į tą savo žalią vaizdą. Aš norėjau nusipirkti savo kelnes ir vien kur tik beidumėm, kiekvieną miestelį nuo Agadyro, vien tik vyriškų rūbų, o tik kur moteris perkasi. Podinėse gamina kažkokį įdomų patiekalą, viskas nupiešta su kupranugariu, tai įtariu, čia tas patiekalas yra daržovė su kupranugario mėsa. Tai galima net kupranugario paragauti čia Sacharoje. Su dželabą vairuoji? O taip pat. Dželabą kai šalta šildo, kai šilta šalta. Atvykom su Virginija į psacharietišką prekybos centrą, kuris atrodo kaip kokios sultono rūmai su didžiausiamis tvoromis, o vidus primena turgų. Mum bananų reikia nusipirkti. Tokį dubinį ir man pačiai dabar reikia prisidėti, kiek noriu. Virginija tiesiog su rankom ima visas braškės, sakė, no problem, imk su rankom ir dėkis į bliūdą. Čia beje galima dėtis ir ne tik braškės, kitus vaisius, paskui ateini prie kasos ir jie viską pasveria, paskaičiuoja, kiek reiks tau susimokėti. Marokietiški bananai yra per pus pigiau, apie 90 centų, atvežti iš Ekvadoro kainuoja netoli 2 eurų. Taigi čia turgelėje Muhamedas. Yes, Muhamed. Viską jums pasiūlys, pasakyti visas kainas. Šitą parduotuvėlį yra pati gražiausia, spalvingiausia ir žaismingiausia visame šiame turguje. Pilna šviečia lempučių, čiulba paukšteliai. Thank you. Thank you. Kaip tikri karaliai, apsipirkom maišelėse pilna visokiausių skanumynų. Keliaujam atgal į kemperį, dar laukia apie 20 km iki Lajaunės pajūrio. Tiek išvažiuojant, tiek įvažiuojant į kiekvieną Marokę miestą visą laiką stovi policija ir tikrina. Dažniausiai tikrina vietinius, mūsų kaip turistus tiesiog parodo ranką pamoja ir praleidžia. Vakar vakare jau su temus pasiekėm nastabę nakvynės vietelę. Čia mūsų busas, čia vandenynas. Iki Dakhlos dar yra šiek tiek daugiau nei 500 km. Nežinau, ar visus juos įveiksim, jei ne, kažkur stabtelsim. O po nakvynės pajūryje dar noriu būtinai nuvalykti autobuso langą, nes žiauriai apneštas tokiom druskom su kažkokiu vandeniu. Žinoma, buso langą nėra taip lengva nuvalyti kaip lengva automobilio, nes reikia visur pasiekti. Gerai pailsėję grįžtame atgal į N1 kelią per Sacharos dykumą. Lenkdami perkrautus afrikietiškus sunkvežimius judame savojo tikslo link. Sustojimas vidury dykumos, kavos pertraukėlės, vakar lajūniai įsigytais saldumynais. Labai fainas jausmas, po vieną pusę beribė dykuma, po kitą pusę matosi tolumoje vandenynas. Galima išgirsti kažkokį tai dykumų paukštelį, tokią didelę ramybę esančią dykumoje. Tobula vietelė sustojimui, nėra jokio ryšio, nieko, tai konektinamės tik tai tarpusavį su Virginija, o mums padeda tai padaryti skani kava. Ir skanus keksiukai, kurių vakar nusipirkam.
Važiuojant toliau, mus pasitinka vis įspūdingesni dykumos vaizdai. Kilometrai tarp miesto didėja, kaip ir kupranugarių skaičius kelyje. Ženklai visą kelią mirgėjo, kad gali išeiti kupranugarius. Tolumoje matėm vis vaikštančius, o šį kartą išėjo jau visiškai mums ant kelio. Dideli vaikšto su savo ilgom kojom, po dykumas tikri dykumų karaliai. Jau 100 km važiuojam vien tik dykumą, apart kupranugarių ir kelių prasilenkiančių automobilių daugiau nėra. Nei ryžio, nei interneto, vien tik dykumą. O kas iš tikrųjų labai stebina, kad tiek kilometrų yra labai geras kelias. Nutarėm savo kelionę iki Dachlos atidėti rytoj, o šiandien turim praleisti naktį kempingėlyje. Tai dabar einu pasiklausiu tiksliai, kaip čia kas. Viskas išsiaiškinau, žodžiu, kempingas su visais dušais, su visom paslaugom, kainuoja 65 dirhamai, tai kaip ir neklydau, kažkas nepilnai apie 6 eurus. Važiuojam parkuotis. Pirmą kartą kelionėj toks tikras kempingas, prieš tai kur stovėjom, tai ten tokios ale kemperių aikštelės. Yra nemažai ir kemperiukų, einu dabar apsižiūrėt, kur čia vanduo, kur čia kas yra. Čia yra tualetai. Čia moterų tualetai, svarbiausias dalykas mūsų dušas yra. Einam žiūrėt, kur čia tie dušai. Kemperių išsileisti va, subėga viskas. Iki toj pusėj tualetų ir dušai. Visai normalus, padorus dušiukas. Padas ir dušas kaba. Kaip už 6 eurus. Labai geras dalykas ir kažko dar daugiau tikėtis, tai jau būtų nebepadoru. Kempingė dar yra ir plovykla įdomi, levė žlingė. Pritaikyta viskas plauti rankomis. Norit, galite plauti indus, galite plauti rūbus, skalbinių virvės, galima išsiplauti viską, išsidžiauti. Kempingo pradžioje yra tokie kaip ir būdukai, kuriuos galima išsinuomoti, jeigu jau pabodo gyventi kemperį. Arba jeigu atvykote čia su lengvuoju automobiliu ir nenorit statytis palapinės. Taip pat reikia nepamiršti, kad Afrika yra futbolo ir kitų sportų šalis, todėl šiame kempingėlėje taip pat yra futbolo vartai ir žinoma krepšinio lenta. Bet krepšinio lenta labai užsenai kažkaip čia žaista. Galima manyti drąsiai, kad krepšinis seniai yra prioritetas, čia svarbiausia yra futbolas. O iš krepšinio va tik tokia lenta. O atvažiavus į kempingėlį Afrikoje, įdomus yra ne tik pats kempingas, bet ir tai, ką dar gali surasti kaiminystį. Ir šį kartą šalia visai mūsų greitos stovi štai šitoks monstras. Panašus į kažkokį tai sunkvežimį, lyg tai savo darbis, kažkokio kemperio būdo uždėta ant viršaus, o gal čia ir gamykliškai, kol kas nematau šeimininko, negaliu pakalbinti, bet vaizdelis tai toks jėga, jėgiškai atrodantis automobilis. Tikras dykumų monstras, jam turbūt nebaisios, net ir didžiausios kopus ar kažkokios smėlio audros gali važiuoti per bet kur. Apžiūrėjom kempingėlį, varom į miestą pasivaikščiot ir viskas, pasilsim gerai kempingėlį ir rytoj traukiam į Dachlą.
Abdour miestelio kempingį ilgai nesisvečiuojame ir atsikėlę kiek anksčiau nei įprastai grįžtame į kelią, su viltimi šiandien pasiekti ir pagrindinį kelionės tikslą. Šiandien minam daug kilometrų, tai nutarėm nesigaminti pietų namuose, užsuksim į pakelės restaurantę. Radom čia tokį įdomų degalinę, nedirba, bet yra mečetė, yra tualetai ir yra restaurantė bei parduotuvėlė. Išlipimo ypatumai. Dabar jau tikrai išlipęs iš automobilio. Kiek neįprasta, bet einam į vidų, žiūrėsim, kvepia žuvim kažkas. Ant durų labai daug yra įvairiausių klubų, visokių projektų, lipdukai, daug kas užsukantis pakeliui čia, matyt, sustoja pavalgyti, nes tokių vietelių pakeliui nėra daug. Paskutinė buvo gal prieš 100 km, sekanti bus gal irgi panašiai 100 km. Atėjus į vidų paklausiu vyruką, tai sakė, turi žino tradicinio marokietiško patiekalo ir žuvies arba salotų. Atmosfera tikrai jauki ir tokia rytietiška. O mes su Virginija pasimėm jų tradicinį tadžiną. Tai dvi porcijos tadžino, bulkelės, gėrimai. Viso mūsų pinigais kainuoja apie 7,50 €. Šitas tadžinas šiek tiek įdomesnis, jis skiriasi nuo to, kurį valgėm Marakeše. Čia yra su alyvogėmis, svogūnais ir visomis daržovėmis. Jis skanaus, kas valgote. Paskutinis patikrinimas ir viskas įvažiuojam į Dachlos kemperių parkingą. In 200 meters you'll arrive. Na ką, dabar reikia surasti Rolandą, kuris čia pasiparkavęs. Sveiki. Nu ką, pasiekėm kelionės tikslą, tolimiausia mūsų kelionės tašką. Užkandžiavom naujoje vietoje, pasibičiuliavom su savo draugais, dar kitų lietuvių sutikom, čia jų pasirodo yra ir ne vienas ekipažas atvažiavęs, kas nustebino, nes dažniausiai galvoja, kad čia tu toks vienintelis taip toli važiuoja. Tai tokias temperatūras turim savo termometrį, lauke 16,5. Viduje 19 laipsnių, varom mėgoti ir bičiuliai, nepamirškit prenumeruoti kanalą, duoti video like ir pasimatom jau kitoje serijoje.